vaizdas. Bubutės kiemą. Labai visai šilta. Šviečia saulė nuo pat ryto į kambarį. Štai ir pusrytai. Skanus. Žiūri savo įspūdžius iš Turkijos. Nu ką, varom prie jūros, nebėr čia galo. Adaba. Bus čia. Einam patikrint vandenį. Ir po akimirkos jau einam. Ką, žinu. Man tai normali. Gyvenim galim. Dažnai Brazdeikis įsibėgėja savo stiprią kairę pusę. Pakankamai kieta pražanga, kuri neleido Brazdeikiui. Namų pusė. Einam medžiuoti vakarėlę. Ten yra dar terasikė tokia. Va. Aikštelė vis pilnėja. Pilnėja ir pilnėja. Pilnėja aikštelė. Nu. Nu čia tipo šilėlis būdavo, bet ir čia tai aš nežinau. Čia meat burgers, gastropop. Ne, ne čia. Kažką pasitriokinomės čia. Varysim malin. Ne tas čia anksčiau buvo, ką norėjom paragauti. Gal tas? Ne tas, čia šilėlis būdavo, visi žino, kad šilėlis būdavo. Linksmybės niekada nesibaigė. Moliniam liksim. Na, įspygit, ką aš sakiau. Surprise, surprise. Bet šitas pasirinkimas mane nustebino. Kokia vaikiška dozė deserto šventė vakarienė. Norisi salčiais. Bet ir aš toks, biškai, apsistebinęs tik vieną. Tik vieną. Neduosi jau samą irgi pamatą. Ne, neduosi. Skanaus. Nu, pavalgiam. Ką blynai tavo tie? Skanus. Deserčiuką kažkai galvojam. Na, daugiau nebesisakys. Nežinau. Varom da iki Maksimikės. Čipsus sakėm dar. Nu, į vakarui prie čipsų pasismagint filmas. Labanakt.